Sveiki visi, sveikinus iš YouTube kanalo Lucky Lutvaničių, Lukas Tarvidas. Komentuoju pirmą kartą, kadangi GoPro garsas įsirašė ganėtinai prastai, turbūt dėl keiso, kurį uždėjau ir surinko visą vėją. Lietuvos kalnų dviračių maratonas Panevėžyje, šalia Panevėžyje, Naujamiestis. Pirmą kartą dalyvauju šiuose varžybose. Taigi startas, ganėtinai greitas. Stengiuosi užsiimti saugesnę vietą. Bet tuo pačiu ir neatsilikti nuo visų startavusių. Dešinę matom ir su gravel tipo dviračiais mynė. Įdomu kaip sekėsi. Pirmas posūkis. Na ir štai, pagal esančius sportininkus matau, kad esu visai neblogoje grupėje. Bet ar joje išsilaikysiu, tai klausimas. Po kairę sportininkas Rokas Tutlys, taip pat kaip aš, pradėjo šį sportą prieš metus. Ir mina labai gerai. Sekasi du kartus geriau negu man. Na štai grupė šiek tiek tolsta. Man jėgos kaip ir mažėja. Stengiuosi dasivyti, bet neišeina. Po kairę matome Dominikas. Nenori paleisti grupės. Pas mane nėra tiek noro nepaleisti grupės, labiau nėra jėgų. O jau sunku čia man buvo. Laimonas Skabeikis. Taip pat labai stiprus atletas. Niekaip nepavyksta dasivyti grupės. Ir motivacija vis mažėja ją dasivyti, kai tave taip aplenkia. Lyg stovinti. Dulkės tik rūksta. Į burną, į akis jos taip pat nesuteikia daugiau motivacijos. Na ir tikriausiai, kad čia ir viskas. Mano pasirodymas baigtas ties šią grupę. Upelis. Net nebuvo minčių bandyti važiuoti, nes dauguma nešęs. Nežinomos vietos, tai net nebandžiau. Šiame rate. Autostrada. Žinoma, nepraleidžiu progos, atsisėsti ant rato. Šiek tiek čia palsėjau. Priekį 36 žvaigždė, kas leidžia šiek tiek atsipūsti tokiuose vietose, žvirkeliuose, asfalte. Na čia išlaužti posūkį sunkiai sekasi. Vis dar neprieprantu prie šio dviračio padangų pločio 2,1. Reikės turbūt galvoti apie platesnės. Na, kalniukas, aišku, kamštis. Po kalniuko stengiamės dasivyti. Smagus labai nusileidimas. Š
šiek tiek gal nedrąsiai kaip pirmą kartą. Šitas medis pavojingas. Čia ganėtinai sunki vieta su hardtailu. Pakrato neblogai. Nu, čia jau šiek tiek praradęs visiškai jėgas. Didysis upelis, taip pat net nebandau važiuoti. Kelios nuotraukos. Ačiū Vaidui Dabrilai už vaizdo medžiagą. O, jaunuolis bando įveikti upelį. Nesėkmingai, pusę įveikė. O čia klaida. Ir iškart sulėtėja. Vandens paėmu, nes turiu tik vieną gertuvę. Banano neimu. Simas Brunža. Matau, kad filmuoja, pasimojuojam. Ir dirbam šiek tiek prieš vėją. Nepraleidžiu šito momento. Deividas iš esporto. Ta savaitė apsirgęs buvo, tai keista man buvo, kad aš už jo, bet paskui sužinojęs, kad sirgo, tai viskas buvo kaip ir aišku. Dar vienas sporto dalyvis bando lenkti, bet nesėkmingai prasisuko grandinę ar kas ir veltui išnaudotos jėgos. Na čia tikriausiai labiau įsibėgėti reikėjo, lengviau būtų buvę užkilti. Tos vietos gan smagios. Pirmam rate gal tiek nedrąsiai, antrame gal vis drąsiau šiek tiek. A, čia lyg niekur nieko. Lyg pasivažinėjimas miškelį apsilenkė. Šiokia tokia įkalnė. Čia sudėtingesnė vieta. Dviratininkas bando pro kairę. Aš pro dešinę prasivedu. Daug sportininkų ten, kiek žinau, krito. Taipogi pamatysite ir man nepasisekė antram rate ten. Be to, čia važiuoju su mintim, kad man reikia minti tik vieną ratą, tai čia nuostatų nedasiskaitimas, netidumas. Prieš varžybas kažkaip neteko su niekom pasikalbėti, nes gan nedaug laiko buvo likę iki starto, reikėjo susižiūrėti tam tikrus dalykus. A, čia pasiūlau atsisėsti Deividui, bet tikriausiai ir nebeatsisėdo jau. Suvalgom gėliuką. Vieną ir te turim. Nesgi vienas ratas. Nu ir lėkiam po biškį finišą. 17 kilometras, 18. Spaudžiam pedalą. Greita vieta šiaip. Smagi.
čia šiek tiek reikėjo palenkti galvą, kad pratilpti. Čia buvo daug biraus smėlio, bet nesutrukdė. Štai koks palaikymas. Įkalnė, į kurią ir nepavyko užvažiuoti. Mano komentaras apie kojytes, turbūt lengviau būtų buvę užvažiuoti, negu nulipti nuo dviračio ir pasistumti. Ačiū Neringai už nuostabias nuotraukas. Na ir visai nebetoli finišo. Galvoju, kad reikia pradėti atakuoti. Bet tuo pačiu ir nesuprantu, kodėl visi taip niekur neskuba. Ar pavargė? Ar kaip čia yra? Na, dar ir čia surinksiu ataką. Na štai, mintise finišuoju. Pradedu ilsėtis. Gulinėti. Ant vairo. Ir galime paskaičiuoti, kiek sportininkų mane apsilenks. Vienas. Du, trys, keturi, penki. Suprantu, kad kažkas čia ne taip. Nes priekyje buvo Julius Zaura. Šiauliuose treniruojamės kartais kartu. Ir jis mynė toliau. Mėgėjom vienas ratas. Nežino, kiek ratų organizatoriai, teisėjai. A mėgėjom vienas ratas. Niekas man nieko nesakė, žinokit. Niekas nieko nesakė. Pats turi žinot, kiek ratų. Šiaip prieš atvykstant į varžybas. A mėgėjom vienas ratas. Da vieną. Na, mano reakcija į da vieną ratą. Neturiu nei gert, nei valgyt. Bet žinau, kad yra maitinimo punktas, tai tikslas kaip ir aiškus. Žinoma, BPM'as daug mažesnis negu pirmam rate. Kažkam gal labiau nepasisekė prieš eismą mano. Na, per upelį šį kartą drąsiau. Autostradą atidarom. Na ir čia vėl Simas Brunza. Iš pirmo rato. Važiuojame kartu. Kalniuką šį kartą galima įveikti, tam yra sąlygos, bet. Nepasisiekė antrą kartą. Vėl tas smagus nusileidimas. Ir pasikratymas. Labai sunku čia su hardtailu.
Spėjom upeliuko. Štai ir jis. Nebandau važiuoti per jį, bet yra kas tikrai bando. Ir beveik pavyksta pervažiuoti. Tikrai nedaug lieka. Na čia mano tikslas. Po šito maitinimo galime galvoti ir apie finišą. Taip pat paimu bananą. Kad ir mažas gabaliukas, bet stiek. Čia matome sportininkas su trispalve. Įsigasta šaknų kažkodėl, nežinau kodėl. Čia irgi turbūt greičiau pravažiuoti reikėjo mažiau, reikės jėgų įkilti. Pirmą ratą pravažiau per 55 minutės. Antras ratas, žinoma, bus lėčiau. Smagi trasa, smagus nusileidimai, ypač šios vietos tokios. Jeigu teisingai pravažiuoji, netgi ir greičio gauni, daugiau atrodo. BPM'as visai nukritęs. Km 37. Bet daug liko. Antram rate kažkaip labiau pasimėgau trasą. Jutau malonumą važiuojant. Gal dėl mažesnio BPM'o. Na štai dasiu Simą Brunzą. Ačiū dar kartą Vaidui Dabrilai už medžiagą. Pasimojuojam. Čia atsigaivinti, Simo sugalvojo. Na ir vėl šita sunkesnė vieta techniškai. Nu, galvoju, pabandysiu per kairę pusę. Ir lygiai tokia pat situacija kaip ir pirmam rate priešais važiavusiam. Neskaudžiai nukrentu. Čia įsikrauna GoPro. Taip tiek. Ačiū, kas žiūrėjot.